Kelkit šlagbaumus, nėra nieko viduj. Labą dieną, greičiau gelbėkit, žinokit, problemą atstūmiau. Sveiki, kas nebekvėpuoja, gal galime eiti pasižiūrėti. Einam pažiūrėsim, kas nutiko. Atskubėkit visgi gyvybė ant plauko. Nu va, nežinau, ratas savo vietoje. Reikia patikrinti, pasižiūrėsim. Aha. O, Verutė, tau tepalas bėga. O, tai jis bėga vėl. Mes patikrinsim, kas jam negerai ir aš tau ateis papasakosiu, ką reikia daryti. Tai man ten būt prie mamajam? Taip. Okay. Tai čia trumpai turbūt čia. Pasistengsim. Aha. O, nu ką, spėjai, patikrinote? Patikrinom jūsų kemperį. Ir kaip? Problemų daug. Ok, staigmena man biški. Bėga alyva tarp greičio dėžės ir variklio. Reikės ardyti. Sankaba sunkiai įsimena. Tai tokį pirkom, taip. Granatos guma kiaura. Amortizatoriai nelaiko. Trūksta aušinimo skysčio. Gal pertrauką pasidarom tarp vardinimo, ar čia daug dar bus? Bus ir daugiau. Ok. Langų plovimas neveikia. Nešviečia kairės pusės gabarį. Įsivaizduojat, kiek čia gali kainuoti toks dalykas? Nu, su 5 eurų čia neįsisuksi, žinok. Ne, tai aš su 5 tai net neplanavau. O gal galima kažkokį barterį ar ten renginį pravedant, tai reklamą padarant tą pačią kažkokią. Visada galim pasitaršti. Gerbėmieji, jau kovo 27-29 dienomis susitikime Akademijos miestelėje Kauno rajone, kur vyks paroda Ką pasėsi 2025. Susitikime Dotnuva Baltic stende. Renginio gal ir nevesiu, bet tikrai pasimatysime komandiruotės pokalbėje. Susitinkam. Nu, žinok, dar patikrinom tavo važiuoklę. Tai jau į gatvę tavęs leis tikrai negalim. Darbo bus daug daugiau. Kovo 27-29 dienomis susitikime Dotnuva Baltic stende, kur ir vesiu renginį, ir susitiksime komandiruotės pokalbėje. Iki. Labą dieną. Labą dieną, sveiki gyvem. Sveiki, žiūrėkit, man reikia tokios va detalės. Tai. Nes jau visiškai nusibaigė. Jum reikia... Jo, čia į pradalgius, žinokit. Jo, į pradalgius čia. Jo, į pradalgius metą, nes mūsų kombainas jau pradėjo mesti į pradalgius, mes taip kuliam, tai reikėtų jau atsinaujinti, ruošiame sezonui, žinai. Bet reikia, jinai šiaip dar gerai atrodo palyginti, žinokit. Čia pavyzdys, reikia tokių. Ai, supratau, čia pavyzdukas toksai. Taip. Gerai, turėsim tokių laikiklių, man atrodo, toliau. Gerai. Tvarka, ko dar sakykit norėsit? Tada McDonald's reikės peiliukų, stambiais dantukais. Kokio maždaug dydžio dantukai? Standartiniai, tai yra smulkus ir... Standartą rašau, standartas. O kaina, sakykit. Standartinė, žinokit. Standartinė kaina. Kaip visada tada gerai. Jo, kiek jum vienetų maždaug? Porą dėžučių. Porą dėžučių, tai čia gaunas tų vienetų apie... Ten dėžutė 25. 25 kažkas galvoja. Tai iš viso kiek čia 50 tada gal... 2 dėžutės rašau aš. Tada dar kažką norėjai, Martynai, palauk. Kryžmės reikės kardanai. Kryžmės. Aš nežinau, žinokit, ar turime kryžmę šiuo metu. Ai. Va, kryžmė. Čia peiliukas. Čia peiliukas. Čia kryžmė yra šitoj pusėje daugiau. Va. Imkit, ko reikia, tą ir imkit. O čia kokio diametro jinai? Čia standartas bus, man atrodo, palaukit. Sistemai pažiūrėsiu. Jo. Standartinė bus. Kokios jūs ieškot konkrečiai? Darbinė, kad būtų. Tai šito, žinokit, čia kramp yra lempa. Ta dačikėlį nusėmė, užsidedė ant to hajabušniko ir chlikt. Hujupčių pakeli ir... Tai dar tokių 4 lempų. Tokios 4, iš karto pasižymiu 4. Taip, tai dabar sakykit, iki kada jums reikia prekių? Nu tai panašiai, žinokit, jau iki parodos, kad būtų. Jau norėčiau patikėti. Čia dabar 27-29, ką pasėsi, ne? Taip, ką pasėsi, būtent iki jos jau man būtų optimalu turėti, žinokit, viską. Žiūrėkit, aš turiu pasižiūrėti, ar mes sandėlį lempų turim dar sekundę. Gerai. Ar mes turim prekių sandėlį? Turėsim, žinokit. Taip, tai sakykit, ar dar kažko reikės? Pažiūrėk dar man kombainis, smulkintuvo peiliukų. O tai nebuvo jau peiliukų? Tai ten buvo McDonald's peiliukas. Ai, lemba, tai aš palaukit ir pasirašysiu iš karto gal Madono peiliukai. Ir dabar čia bus kombaino
Smulkintuvo. Smulkintuvo peiliukai. Iš karto rašau, kiek maždaug jų vienetų. Palį katalogą reikėtų pažiūrėti, kiek jų ten eina. Tuo žiūriu. Taip, tai bus... Žinokit, perduokit kolegai, aš nieko nesupratau, ką jūs sakėt iš tikrųjų. Tik 4 lempų reikės jiem, nežinau. Labą dieną. 4 lempų. Katalogė gali pasižiūrėti, katalogė, kiek jų ten yra. Aš neradau katalogo, kuris yra. Gal reikia kažkokios pagalbos? Galėtum cangės paduoti, jeigu būtų nesudėtinga tau. Jo, easy. Cangės su... Raudonom rankenom. Ok. Kur abi dvi rankenos raudonos? Jo, ten jos reguliuojamų dydžio. Jo, ok. Jo, pataikai, viskas liuks labai gerai. Liuks. Paskui, jeigu galėsi kokiu metu, gal plaktuką galėtum. Jo, plaktuką. Ta 3 kilogramų. 3 kilogramų. Taip. Su geltonom rankenom. Jo, su geltonom. O, liuks, ačiū. Labai nuostabu. Gal dar kažką? Atsuktuviuką, mažą, paprastą. Ne pliusinį, bet paprastą. Norėjau klausti, pliusinį ar ne pliusinį? Jo, ne pliusinį, ne pliusinį. Taip. Minusinį? Taip, tikrai taip. Ne, čia dildė, žinau. Ne dildės reikia, ko reikia tiksliai? Atsuktuvas. Būtų labai gerai, kad atsuktuvas būtų. Va, prašau. O, nuostabu, ačiū. Jo, mane neleido būtent priimamajam, tai čia atsiuntė, kad būčiau. Labai gerai. O mes čia ruošiam klientui ar parodai? Čia mes ruošiame parodą šitą techniką. Tai mes čia spėsim iki 27 dienos. Tai be abejo, su tavo pagalba tai visada. Jeigu reikia kažką, galiu padėti. Gerai. Prilaikyt gal kažką? Šiaip iš tikrųjų iš anos pusės galėtum apeit aplink traktoriuką. Ką daryti man dabar? Žarniukę timtelt. Žarniukė timtelt, čia dabar metafora yra kažkokia ar... Jo, reikia man truputį paslinkti ant tavęs. Iš tikrųjų žarniukė. Jo, ant tavęs, šitų 3 apatinė. Šitą? Taip. Ką man daryti dabar su juo? Ja, ant ten, biški, jeigu įmanoma kažkaip jo. Gerai? Vo, labai gerai. O ką aš darau dabar? Man patempė, kad aš galėčiau ištraukti žarną. Gerai. Vieną va ištraukiau, labai gerai viskas. Gerai. Tai tu man sakyk, aš paduosiu, jeigu kažko reikia. Gerai. 10 rakčiuką dar atnešk. Žinok, dėl viso pikto 10 rakčiukų atnešiau tiesiog. Gerai, tai aš atsirinksiu. Gerai, man čia vis tiek arčiau bus viskas liuks. Gerai, ačiū labai. Ačiū. Jeigu nori, dar galiu atnešti. Ne, manau, žinau, kad atsirinksiu, viskas liuks. Atnešiu. Ir man jos neužteks. Da geriau. Jau dabar net nereiks niekur eiti. Viskas vietoj. Kam čia vaikščiat? Bet galėjai, man visą stalą, žinau, kad stumt, man atrodo, arčiau. Tai aišku, kad čia stumdomas. O, taip. Žiūrėk dar, ką galima jas dar sukrauti ant stalo. Taip čia, jo, jeigu, kaip sakoma, nesudėtinga ir turi laiko. Čia blemba gerai sugalvojom. Jo. Ir čia patogu, žinau, bus viskas. Biški gal tą stalą galėtum truputėlį toliau, nes man, žinai, praeit čia biški reikės. Bet truputį, žinai, toliau. Gerai. Čia tada pastatau. Gerai. Tinka. Čia pastatau. Gerai, tai aš ateisiu pasimti, viskas liuks. Galiu pašviest. Būtų gerai va čia va pašviest. Jo. Jo. Gerai. Arba iš šianais galvoje, jeigu būtų. Biški toliau, dabar, žinok, nematau. Iš va čia va. Aš palieku čia gal tiesiog. Gerai. Padarėm darbą. Pavyko darbas. Mes gera darbas. komanda esame. Palauk, nusivalysiu rankeles, nes tai vis dėlto darbas su alyva. Bet ačiū tau. Žiūrėk, aš sugebu
Ir dirbti, ir mano rankos švarios. Jo. Tai čia irgi yra, kaip Baltom sakoma, rankom. talentas. Aš čia vaikštau, aš čia vienintelis baltom rankom. Gal ne vienintelis, tiesiog, Aš- kaip sakoma, vaikščiojimas irgi yra darbas. Taip. Šiaip iš tikrųjų galėtume pasižiūrėti pačią sudedamąją dalį, tai rytes. Reiktų Galim. pasižiūrėti, ar jos visus vienodos. Jo. Tai jeigu nori galėti iš anos pusės, o aš iš tos pusės, arba tu iš šitos pusės, aš iš anos pusės. Arba aš varau į lauką, aš kavos varau atsigert, o tu Aha. tada iš šitos pusės. Gerai, gerai, aš iš kitos pusės tada einu, o tu tada... Jo, Kai jo, turėsi jo. laiko prieik. Tu atvarau. Ne man tas? Kas dirbu? Ką dirbi? Ai, tai čia blemba tų darbų, tu tai sudai skambučiai viens po kito. Bum, bam, bim, bam. Ne tu per kiemo draugas važiavai su traktorium. Aš Ten kažkaip nekaip pasisekė tau. normaliai man sekės. Gal nori parodysiu, kaip su tikru geru traktorium važiuoti? Galim, manau. Važiuojam? Galim, varom. Ai, čia toksai, ne? Nu, čia toks, rimtesnis. Kažkaip per traktorius. Kisiukas 300. 300 arklio galių. Optum. Optumas. Optumas 300 CVX. CVX Drive. Taip, CVX Drive. Tai reiškia, 300. kad traktorius turi belaipsnį pavarų dėžę. 6 cilindrų, 6,7 litrų variklis. Čia 6 cilindrai, ne? Taip, 6 cilindrai. Galvoju, ar 6 ar 8. 6. Labai patogi pavarų dėžė. Patogi vairuotojų sėdynė. AFS Connects. Jo, jisai AFS Connectas, tai turi aprūpintas GPS navigacijos sistema. Ir galim dirbti 2,5 cm tikslumu. Pats traktorius sveria 11 tonų. Aprūpintas priekiniais svoriais, galiniais ratų svoriais. 650. Padangų plotis taip. Priekinių 650, 900. galinių 900. Navigacijos sistema. Visko. Pats naujausias modelis. Čia traktorius, ar ne yra? Traktorius. Geras. Tai pabandom gal? Pavadom. Gal vairą Ne, aš moku su šituo, aš važiavęs, man atrodo, su keisu. Gerai, su diržas. 300. Aš važiavęs. Diržo čia. Aš gal irgi pasiseks. Man bėgius, tik tai parodykit, kaip įjungti, kaip išjungti. Nėra bėgų. Spaudžiam gazą ir važiuojam. Važiuojam, o kaip atbulin man važiuoti. Čia yra vienas pirmyn atgal. Supratau, viskas aišku, su sanka baisai. Žinau, aš kažkokį tokį vairavęs. Nenori vairo arčiau? Biški noriu. Ne, čia nieko nebereikia spaudžiant. Šitas? Šitas jo. Ir va. O, taip. Kažkaip. Gerai. Dabar į priekį galima paspausti čia mygtuką. Ir jau Ir važiuos? važiuosim į priekį deginti. Viskas? Viskas. Let's go. Šviesas gal jums. Galim. Tai aš čia žinau, maždaug. Ok. Aš Mariau žiauriai atsiprašau, tikrai aš atpirksiu viską iki paskutinio cento. O tai ką man dabar daryti, reikia važiuoti, kalkint. Jeigu man jūs duotume traktus, aš su kitu traktorium galėčiau nuvažiuoti, nukalkint. Su kitu traktoriu? Nu. Tikrai ne. Čia vyrai gal nėra daug to darbo. Bet ta mašina irgi taip durnai, jinai stovėjo aikštelėje parkingo vietoj. Iš niekur nieko. Tai traktorius dar nieko, jūs mašinos nematėt. Traktorius yra labai blogai. Labai blogai. Bet mašinai dar blogiau. Ja, plus traktorius sudaužė dar irgi, tai man šitas dienos tai ne kažką. Labas, man tai reikėtų pagalbos su paroda. Gal galima kažką kitą pakviesti, aš čia biški reikaluosiu. Ne, darbas pirmiau, merginas paskui. Eina. Susirašom. Tai man tai einam link technikos, pasižiūrėsim, ką mums reikia pasiruošti parodai. Okay. Technika yra vienas svarbiausių akcentų. Tad sumoju mūsų naujieną siejamąją matei. Laukia kiti eksponatai. Gerai. Tai turėsime savo parodoje presą. Tai būtų šitas būtent modelis, Case H presas RB455. Ok. Tai šitą imsim, ar ne? Jo, Pasižiūrėjom. Toliau mūsų laukia Case H kombainas. Taip pat bus eksponuojamas mūsų stende. Kaip pats matai, didelė mašina, tad būk pasiruošęs, skirti didesnį dėmesį jai, nes pasiruošimo tikrai reikės daug. Ok, pasižymė tada, kad ją imsim, ar ne? Kombainas. Kombainas. Hap. O,
Toliau mūsų stende lauks teleskopinis krautuvas, taip pat keis firmos. Aha. Būtent dar vieną mašiną. Turbūt viena dažniausiai dirbančių mašinų klientų ūkyje. Pasižymiu gal tada. Taip, man tai pažymėkim. Galime eitis. Toliau ekspozicijoje turėsime 4 traktorius. Ir čia turėsi daugiau vargelio, nes reikės juos susirasti ir pasiruošti. O kur yra? Čia. Ko man ieškoti? Tau ieškoti reikės Puma traktorius. Pagal serijinį numerį. Nebūtinai tai gali būti šitas. 165 reikia mums, ne? Taip. Mums reikės susirasti Farmal 120C, Puma 160, Puma 200, taip pat reikės susirasti Optum 340. Koksai paskutinis? Optum 340. Tai dabar mums juos reikia surasti. Optum. Čia yra 250. Šitas. Taip. Tai žymos, kad turim. Turim. Turim, gerai. Mindaugai. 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 Ai, čia. Sorry. Kaip suprantu, nepavyko rasti. Ten Optumas buvo? Taip. Ir turėjo Farmal rasti šalia. Aš žymiu, kad turim tada. Ir tą 4 irgi turim. Taip. Ir jį irgi imam. Įmam visus 4. Aha. Eina toliau. Taip. Čia yra Šarnyrinis krautuvas. šarnyrinis krautuvas. Jį taip pat vešimės į parodą. Ir jisai yra skirtas Daugiausiai gyvulininkystės ūkiam. gyvulininkystės ūkiam. Kas šiuo metu labai aktualu. Aktualu. Gerai. Kaip manai, man tai kas yra čia? Geras klausimas. Čia yra kaip gaisrinė, iš esmės. Spalva. Spalva Panašu. kaip gaisrinė. Bet ne, čia yra suvaigęs purkštuvas. Jie purškia. Jie purškia. Ir jie bus mūsų parodai stende. Purkštuvas purškia. Aš žymiuosi, kad bus. Gerai. Jeigu tu paruošiai. Jo, gerai, tvarka, paruošta, ne? Tai toliau savo stende mes turėsime daug tiek prikabinamos, tiek pakabinamos technikos. Pakabinama, įkabinama. Pakabinama ir prikabinama. Prikabinama. Tai pasėlio priežiūros technikos, tai turėsime tiek purkštuvus, turėsime tiek trąšų barstomasias. Trąšų su nosinė arba? Taip, su nosinė. Aha, Taip gerai. pat turėsime žemės dirbimo technikos, skutikus tiek diskinius, tiek noraginius, turėsime sėjamųjų, pakečių turėsime ir pabaigai turėsime žolės daravimo technikos ir pašarų dalytuvą. Ok. Tai viskas. Atrodo- Eina ruoštis parodai. Atrodo, kad viską susižymėjau. Primink man, tai kokius mes traktorius buvom įsirašę? Aš tiesą sakant pamiršau lapą pasiimti ir nenorėjau jau stabdyti, nes labai atrodėt piktas, tai jau galvoju tiek to, dabar apsimesiu, kad rašau visą laiką. Šiaip nieko neprisimenu, tik kad presą imsim. Ką, pradedam iš naujo? Tai presą įmama, ne? Presas tikrai ima, bet to vėl trūksta lapo. Ai, tiksliai. Einam lapą pasiimti. O kam tu klausai su nosinė ar be, jeigu nieko nerašai? Man įdomu buvo pačiam. Tik dėl įdomumo.